Gruodis į pabaigą ir žiūrim, kasgi per šitą gruodį įvyko įdomaus. Ir pirmiausia, mes sužinojom, kas daro mums angliškus titrus. O daro juos lietuvaitis, kuris šiuo metu gyvena ir studentauja Švedijoje. Jo vardas Simonas ir mes savo vardu ir visų tų, kurie skaito tik angliškai, aš manau, mes jam reiškiam didžiulę padėką už šį darbą. Beje, komentatoriai pabrėžia, kad itin aukštos kokybės yra vertimai. O žiūrint į Lietuvą, gruodžio mėnesį pirmiausia virė Lietuvoje aistros dėl vyčio. Mes turėjom sumanymą, mes kaip visuomenė turėjom sumanymą Lietuvos valstybingumo atstatymo šimtmečiui pasistatyti valstybingumo simbolį svarbiausiai Lietuvos aikštėje. Na ir jau taip atsitiko, kad tuo simboliu buvo lyg ir pasirinktas vytis. Nes norėta pastatyti paminklą pačiam valstybingumui Lietuvos, pačiam norui turėti valstybę lietuvių tautai. Ir tas simbolis turėtų apimti savo reikšmėmis tūkstančius metų Lietuvos, visą jos istoriją. Ir dėl to natūralu, kad tai, ką pasiūlė komisija, kažkokia kažkieno sudaryta, tas liaudėje vadinamas bunkeris, jis buvo nepriimtas. Ir nepriimtas dėl dviejų priežasčių, sakyčiau. Pirmiausia, estetinė pusė kelia didelių abejonių. Ar toje vietoje tinka toks dalykas ir toks net paminklų sunku vadinti tą statinį? Pirmiausia, tai yra labai trumpas istorijos laikmetis. Tai yra 10-15 metų tik, kurį galėtų simbolizuoti šitas statinys. O norėtųsi matyti mūsų pagrindiniai aikštėj simbolį, kuris apimtų, kaip sakiau, tūkstančius metų valstybingumą. O tie 14 metų, na, niekaip prie didžiausios pagarbos visam tam, kas ten tuo metu vyko, tai negali atsvert tūkstančių metų. Be kita ko yra ir prasmių laukia šiokių tokių problemų. Pavyzdžiui, užtenka paskaityti mūsų prezidentės mokslinio darbo ištrauką. Štai jinai. Ir štai jau toje ištraukoje mes matome, kad per daug dar viskas arti. Dar yra gyvi žmonės, kurie visą tą atsimena ir vis tik yra skirtingi vertinimai to, kas ten darėsi. Ir dėl to natūralu, kad tas vadinamas bunkeris susilaukė tokio didelio prieštaravimo iš visuomenės pusės. Čia kurią dieną man paskambino iš vieno laikraščio, interviu norėjo, ir pirmas jų klausimas ir buvo, kaip jūs galėtumėt pakomentuoti tą susipriešinimą dėl vyčio. Ir aš jiems atsakiau štai taip, kur jūs matot susipriešinimą? Kaip reta kas Lietuvos naujausioje istorijoje turi tokį didelį palaikymą. Nes turbūt 80%, jeigu ne daugiau, Lietuvos visuomenės pasisako už vytį. Tai kur jūs matot susipriešinimą? Susipriešinimas būtų tada, jeigu tai, nežinau, 50-50, 60-40 dar galų gale. O kada 80, o gal net ir daugiau ir ten kažkiek 10-15 kitaip manančių, tai čia yra nesusipriešinimas, čia yra tiesiog džiaugsminga akimarka, kada didžioji dalis Lietuvos visuomenės aiškiai pasisako štai už vytį. O kad yra kitaip manančių, na žinot, įsijunkit YouTube, pavyzdžiui, pačias populiariausias dainas, kokias jūs tik galite įsivaizduoti ir gražiausias visam pasauliu. Kur peržiūrų šimtai milijonų. Na pavyzdžiui, kad tai tokia, besame mūčio.
Bésame. Bésame mucho. Arba tokia parolė, parolė, parolė. Parolė, parolė, parolė. Écoute-moi. Parolė, parolė, parolė. Je t'en prie. Ar kokia nors Joe Dasseno daina. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Ar kokia nors Beatles daina. Peržiūrų, kaip sakau, šimtai milijonų ir pasižiūrėkit, va, laikų yra galybė ir visada bus ir dizlaikų. Kokia graži daina be atrodytų daugumai pasaulio gyventojų, visada bus žmonių, kuriems tai bus negražu. Tai yra sąlygota labai skirtingo žmonių smegenų. Tie smegenys yra tiek pas mus skirtingi, taip skirtingai mato pasaulį, kad praktiškai nėra idėjos, kuri nerastų palaikymo, kad ir labai mažo kiekio žmonių. Tai dėl to nėra ko stebėtis, kad kažkas ir Lietuvoje štai masto kitaip, bet dar sykį sakau, nu, matyt, 80 ir gal ir daugiau procentų mūsų visuomenės pasisako už Vytį. Reikia džiaugtis tuo, kad mes bent šituo klausimu esam vieningi, nes tikėtis, kad visi bus už ką nors. To, kaip sakiau, pasaulyje iš vis nėra, niekada nebūna. Aš manau, kad net jeigu ir protą dalintų katedros aikštėje rytoj, ir tai atsirastų tokių, kurie neįtų, nes manytų, kad pas juos jo ir taip yra daug, nėra kur dėti. Taip, kad tai yra natūralu, kad yra mažumos, kurios visada mato pasaulį kitaip. Kita bėda, kad jos yra dažnai agresyvios, tos mažumos, ir prireikia net Seimo balsavimo. Ir du kartus pavasarį balsavo rezoliucijos pavidalu, kad tas Vytis ten turėtų būti. O štai gruodžio mėnesį prireikė net jau įstatyminio balsavimo ir įpareigot tiesiog tas mažumas pasiduot daugumos valį ir pastatyti tą Vytį. Suprantama, kad tai nėra gera praktika, kai Seimas turi tokius dalykus spręsti. Na, bet čia jau susiklosti iš tikrųjų išimtinis reikalas, kad reikėjo įsikišti jau Seimui ir tai dar nežinia, kuo baigsis. Kitas klausimas, kad pats tas Vytis, kaip jis turėtų atrodyti, tas Vytis, kuris yra vadinamas Zikaro Vyčiu, jis plazdėjo iki 91 metų ir aukščiausioje taryboje, kurioje aš tuo metu dirbau, jis plazdėjo. Ir 91 metais jis buvo pakeistas į tą Vytį, kuris yra dabar. Ir tada buvo dideli ginšai, kai buvo daromas šita kaita Vyčių. Aš beje balsavau tada už tą seną į Zikaro Vytį, bet dauguma nusprendė kitaip tuo metu. Štai kaip jie atrodo, galit palyginti. Tai kaip sakau, kokį tą Vytį reiktų statyti toje aikštėje, jau čia galimos diskusijos. Bet kad didžioji dalis visuomenės pasirinko valstybingumo simbolių Vytį, nekelia jokių abejonių ir reikia džiaugtis tuo, kad tiek daug žmonių sutarė šito klausimu. Tai tiek apie aistras dėl Vyčio. Šiaip jau Seimas šį mėnesį padarė porą tokių jam privalomų darbų, vienas iš jų yra biudžeto priėmimas, šalia to jisai, aišku, padarė tam tikras kreudą žmonėms dirbantiems nepilnu etatu, o tokių yra apie 200 tūkstančių Lietuvoje. Kažkodėl Seimo nariams pasirodė, kad jie apgaudinėja visuomenę, dirba pusę etatų, ta prasme gauna už pusę etato, iš tikrųjų dirba visą, ir priėmė sprendimą, kad sodrą reikia mokėti nuo viso etato, nors žmogus dirba nepilnu etatu. Na, tai yra tipiškas fragmentinio mąstymo pavyzdys. Aš tikiu, kad yra tokių žmonių, kurie iš tikrųjų apgauna ir visuomenį, ir save, bet tarpė tų 200 tūkstančių, nu, aš esu tikras, didžioji dauguma iš tikrųjų dirba sąžiningai nepilną etatą. Ir dabar jam bus didelės problemos.
Taip kad šitas Seimas jau ne pirmą kartą norėdamas padėti, jis nesugebėdamas matyti visą problemų mastą, išgriebdamas atskirą fragmentą, ne tiek padeda, kiek pakenkia. Ir pasidaro vaistas pavojingesnis už pačią lygą. Tai čia dar vienas šito Seimo darbo rezultatas. Na, o biudžetas, kurie jį priėmė, ir jie didžiuojasi tuo, kad tai yra pirmą kartą Lietuvos naujojo istorijoje nedeficitinis biudžetas. Bet šiek tiek čia yra gudravimo iš jų pusės, nes jis yra nedeficitinis tik dėka sodros ir ligonių kasų pinigų. O sodro ir ligonių kasose pinigų atsiranda daugiau tik dėl to, kad pakėlė minimumą. Ir tiesiog nuo didesnės sumos reikia mokėti daugiau pinigų. O štai valstybės biudžetas, kai buvo deficitinis, taip ir lieka. Ir plačiai nelendant į tą biudžetą, aš tik vieną tokį pastebėjimą noriu pasiūlyti. Kadangi vis dar gydytojai, mokytojai ir apskritai biudžetininkai nerimsta ir nori didesnių algų, tai aš tiesiog norėčiau jums parodyti keletą paveikslėlių. Štai vienas paveikslėlis. Žiūrim. Jūs matot, kiek vyriausybė turės pinigų be Europos Sąjungos pinigų. Tai yra 6,7 milijardą. Tada pažiūrim išlaidų skyrių. Ir tame skyriuje pažiūrim eilutę skirtą gynybai ir pažiūrėkit į dinamiką išlaidų. Štai matot. Dabar sudėkit tuos du dalykus. Savo norą turi didesnės algas ir šitą išlaidų dinamiką. Jeigu jums tas nepavyks, tai jūs tada ir nerasit atsakymų, kodėl jūsų algos negali padidėti ženkliau. Atsakymas štai čia yra tiesiog matomas. Tai reikia tik sudėti vieną su kitu. Dar vienas dalykas. Kaip matėm, pajamos vis yra 6,7 milijardo. Išlaidos, štai gynybos išlaidos, toliau prie jų pridėkit procentus, kuriuos mes sumokėsim už valstybės skolą, ir pridėkit įmokas į Briuselio kasą, į Europos Sąjungos biudžetą. Tai bus apie 2 milijardus viso. Štai atimat iš pajamų 6,7 tos 2 milijardus, kurie nieko Lietuvai nepridės. Ir štai vyriausybė disponuoja 4,7 milijardo pinigais. Vat ir viskas, ką mes turim. Ir dabar dar vieną padarykit veiksmą. Sudėkit vat visą šitos paveikslėlius su savo balsavimu. Jūs nematot ryšio tame? Jeigu nematot, tada ir toliau verkit. Bet štai šalia kitų Seimo darbų jie paskelbė, kad tiesa ne šiais metais, bet kitais pagaliau pajudins privačių pensijų fondų klausimą arba tą vadinamą antrosios pakopos pensiją. Pasipylė galybė straipsnių, štai visi, kas tik netingi pasireiškė, galybė komentarų po tais straipsniais. Aš juos visus perskaičiau, tiek straipsnius, tiek komentarus, ir štai kas mane nustebino. Kad tiek straipsniuose, tiek komentaruose taip ir neiškilo ir pagrindiniai klausimai, kurie turėtų pirmiausiai iššokti, kada svarstai apie šitą reiškinį, tą privačių pensijų fondų reiškinį. O klausimai turėtų būti, o kas atsitiko, kad ta sistema nefunkcionuoja. Vieni konstatuoja, kad jinai nefunkcionuoja, kad jinai neefektyvi. Kiti sako, kad ne, viskas tvarkoja, nelieskit mūsų pinigų. Bet tie, kurie sako, kad jinai neefektyvi, nepaaiškina, kodėl, o kas atsitiko. O tai kur jūs buvot prieš 10 metų, kai visi tada įrodinėjot, kad čia yra kaip reta geras sumanimas. Ir pasakykite, kodėl aš privalau mokėti sodrai ir kaupti pensijai sodrai, jeigu aš nepasitikiu ir aš noriu kaupti privačiai ir prisimu visas rizikas susijusias su pensijai. Tuoj pat atsakysiu ir visiems, kurie žiūrės šitą diskusiją, atsakau, kodėl vis sodrai turit mokėti.
Todėl, kad jeigu jūs sodrai nemokėsite, to gyvenimo gale pasirodys, kad jūsų privatus pensijų fondas bankrutavo, o jūs ką tik pasakėt, kad tai gali būti. Sodra dabar bankrutuoja, ne pensijų fondai. Vieną minutę. Tai jūs vis tiek ateisit prie valstybės. O kodėl ne pas vaikus? O jeigu jūs tų vaikų neturit? A jeigu vaikai negali. O jeigu aš turiu susitaupus valstybė... banke? Rūta, tada manęs nepertraukinėkit, aš irgi noriu atsakyti. Ir valstybėgi negalės palikti jūs senatvėj be duonos. Ir jis vis tiek turės mokėti. O jūs visą savo sodros pensiją busit praspekuliavusi privačiose pensijų fondus. Ir pasakysit, nu, nepavyko. Duok valstybę valgyti ir valstybė duos. Tai tiesiog mane stebina, kad net savo pinigai žmonės nesugeba pasirūpinti ir iškelt, o klausimas koks turi būti pirmiausia. Kur mūsų pinigai yra dedami, kai jie nueina į privačius pensijų fondus? Aš padariau tokią nedidelį apklausą savo aplinkinių tarpę, kaip jie įsivaizduoja. Tai didžioji dalis sako, nu tai matyt, krauna laiko, o paskui atiduos, kai mes į pensiją išeisim. Va toks naivus įsivaizdavimas, toli gražu, aišku, ne visų, bet toks gana populiarus tų vadinamų paprastų žmonių tarpe. Beje, gana populiari iliuzija ir kita yra, turint omeny sodros pensiją pačią. Dažnai sako žmonės taip, aš užsidirbau pensiją, nes aš į sodrą mokėjau. O iš tikrųjų jūs nieko neužsidirbot. Jūsų mokesčiai sodrai eina išmokėti pensijas dabartiniams pensininkams. O jūs mokėdamas į sodrą įnašus, tik užsidirbat teisę į būsimą pensiją, kurią jums uždirbs, jau anuometiniai dirbantieji, jūsų vaikai. Toks yra mechanizmas visame pasaulyje. Jis yra vadinamas kartų solidarumo principu. O štai kaupti savo pinigus iš tikrųjų galima tik tai tuose privačiuose pensijų fonduose. Kas ir yra daroma pastarosius keletą metų Lietuvoje, o pasaulyje jau ten dešimtmečiais ta sistema funkcionuoja. Ir štai dabar natūralu būtų iškelt klausimą, o kiek turėtų tie pinigai tenai priaugti tuose fonduose privačiuose, kad kai jūs išeisit po keliasdešimt metų į pensiją, kad jūs gautumėt kažkokią naudą su graža. Štai koks turi būti klausimas keliamas pirmiausia. Tie pinigai turi būti investuojami kažkur ir tos investicijos turi duoti kokį procentą, kad būtų nauda. Paskaičiuokim kartu. Atsidarykit Lietuvos banko puslapį internetinį. Ten yra ir šitų fondų skyrius. Jūs ten rasit parašyta, kad maždaug administravimo mokestis yra apie 1%. Aiškiai, 1% jūsų pinigų jau iš karto nueina to fondo administratoriams. Beje, nepriklausomai nuo rezultatų jų darbo. Dabar, kadangi čia yra orientuota ilgiems metams į priekį, o mes žinom, kaip keičiasi kainos, kitaip sakant, perkamoji galia pinigų. Na dabar atsisukim 10 metų atgal Lietuvoje. Turint omenyje, kad pensininkas savo pinigus pirmiausiai išleidžia maistui, vaistams ir komunaliniams įvairiausiams mokesčiams. Tai dabar pasižiūrėkim, kaip pabrango vaistai, maistas ir komunaliniai mokesčiai per 10 metų. Čia galima būtų įvairiai skaičiuoti, bet aš manau, kad jūs sutiksit, kad vieni sakys, kad dvigubai pabrango, kiti dar daugiau. Gerai, paimkim kompromisą. Paimkim, kad pabrango 50% tik tai. Nes iš tikrųjų, kaip kas pabrango daugiau, kaip kas mažiau, kaip kas iš tikrųjų net atpigo. Bet aš manau, kad 50% per 10 metų tai nebus per daug. Gal net per mažiau, per mažai greičiau. Taigi štai padalinam 50% iš 10 metų, 5% metus, infliacija, kitaip sakant. Tai pridedam 1% administracinių išlaidų, 5% infliacijos, jau 6% reikalingi, kad jūsų pinigai bent jau nenuvertėtų jų perkamoji galia. Na, kad jūs turėtumėt nors šiokį tokį pliusą, kad tai būtų netuščias visiškai laikymas pinigų, tai turi būti bent 0,5% ir uždarbė jums.
Tai gaunasi 7-8%. Vadinasi, investicijos turi duoti gražą kažkur 7-8% minimum, kad šita sistema galėtų funkcionuoti. Na ir dabar atsidarom Centrinio banko puslapį ir pasižiūrim, kokia gi graža yra per pastarąjį 10 metų šitų visų pensijų fondų. Matot skaičius? Jie nearti nestovi prie tos sumos, kuri yra reikalinga minimaliai mums. Minimaliai, kad ta sistema funkcionuotų. Štai ką reikia pirmiausia žinoti, kai šnekam apie privačių pensijų fondus. Štai jums ir atsakymas šitoj lentelė, kodėl ta sistema nefunkcionuoja. Galima po to jau šiek tiek išplės, kodėl taip yra, kodėl tokie žemi procentai. Jūs paklausite, o kodėl tada kiti naudojasi tą sistemą. Tai pirmiausia, anksčiau buvo kitokie procentai. Tie, kurie anksčiau pradėjo ir anksčiau investavo. Mes į tą sistemą įsiliejom vėlai. Ir dabar žiūrėkit, kur galima įdėti pinigus, kuriuos mes atiduodam į tos privačius pensijų fondus. Valstybės vertybiniai popieriai. Patikima investicija, bet jūs girdit, kad yra net minusinės palūkonos jau kartais. Tokia žemų palūkono aplinka, jinai yra sąlygta visų pirma, be jokios abejonės, nepakankamo atsigavimo arba netokio didelio atsigavimo, koks galbūt buvo planuotas visam globaliam pasauliu, visų pirma, be abejo, eurozonai. Ir antras dalykas, be jokios abejonės, Europos Centrinio banko skatinamoji pinigų politika, kuri būtent, kurios pasekoje ir palūkonos yra nukritusios į tokias žemumas. Tai, na... Šiandieną ne valstybė jums moka už jai paskolintus pinigus, o jūs mokat valstybei. O jeigu tai yra pliusas, tai bus ten 1-2% ir jūs džiaugsitės, kad jie gaunat. Škia vertybiniai popieriai ne tas instrumentas, kuris duotų va tuos 7-8%. Akcijos. Įvairiausių įmonių akcijos. Tai yra fondų biržos, Nasdaqas, Dow Jonesas, Standard & Poor ir panašios. Ten kainos auga, skaičiai atrodo įspūdingi, bet jie yra įspūdingi tik dėl to, kad spausdinami yra pinigai, nieko nepadengti ir didelė dalis jų nueina į tas fondų biržas ir dirbtinai iškelia akcijų kainas. Ir dėl to ilgesniai perspektyvių galima labai stipriai nudegti, investuojant šiandieną į akcijas. Trumpalaikiai uždirbt galima, bet ilgalaikiai labai abejotinas dalykas. Nekilnojamas turtas. Viena iš patikimiausių investicijų, bet jūs pasižiūrėkit, kad ir Vilniui, pavyzdžiui. Nekilnojamo turto kaina ir nuomos kaina to turto. Ir jūs gausit, kad tai yra 15-20 metų kažkur. Vadinasi, nekilnojamas turtas, na dar kažkur vat, panašu į tą procentą, kurio mums reikėtų. Galbūt. Auksas. Štai mes jums parodysim grafiką, kaip kito aukso kainos. Matot, kaip būtų nusvilę, jeigu investuotumėt į auksą. Taigi štai problema yra tame, kad nėra instrumentų, kur šiandieną būtų galima investavus, patikimai gauti tuos 7-8%. Dėl to ta sistema ir neveikia. Bet mane stebina, kad šitų klausimų, paprastų elementarių, nekelia nei straipsnių autoriai, nei komentatoriai. Nors šneka yra apie jūsų pinigus. Apie jūsų pinigus. Tas mane stebina ir stebina. Dar kitas dalykas, kalbant apie tas pensijų fondus, jie priklauso skandinavų bankams beveik visi ir tie pinigai išeina iš Lietuvos. Ten apie 150 milijonų eurų, tiek būdavo pervedama maždaug į tos fondus iš sodros ir jie išeina iš Lietuvos. O jeigu jie būtų paskirstyti pensininkams, tai jie nueitų į parduotuvę ir ten grįžtų PVM pagalba
grįžtų įvairių akcizų pagalba vyriausybė ir daugiau surinktų mokesčių. Ir dar vienas minusas. Bet be kita ko, tam, kad šita sistema egzistuotų, tai reikalingas ir tam tikras stabilumas valstybei. O štai gruodžio mėnesį mes minime tokią labai įspūdingą datą. Tai yra gruodžio 11 Vilniuje buvo pasirašytas Lietuvos tarybos nepriklausomybės dokumentas, kuris skiriasi nuo vasario 16 deklaracijos tik vienu sakiniu. Gruodžio 11 buvo parašyta, kad mes pasisakom už amžinus ryšius su Vokietija, o jau paskui vasario 16 šito sakinio nebuvo. Bet iš esmės tas valstybingumo atstatymas prasidėjo 17 metais gruodžio mėnesį, šitą va, deklaraciją gruodžio 11. Ir dabar įsivaizduokit, praėjo 100 metų, Lietuvoje kelis kartus keitėsi pinigai, keitėsi santvarkos. O juk kad galima būtų tikėtis po 40 metų išėjus į pensiją gauti rezultatą štai iš tų visų investicijų, tai reikia turėti labai patikimus instrumentus. Kad visoje šitoje griūtyje, kuri buvo šimtmetį, tie instrumentai veiktų. Tai reikia, nereikia ta prasme manyti, kad būsimi 100 metų bus kitokie, jie greičiausiai irgi bus kupini permainų įvairiausiai. Taip ir tam yra problema. Bet kalbant apie tą mūsų valstybingumo atstatymo šimtmetį ir jo pradžią gruodžio mėnesį, čia verta pasakyti keletą pastabų, nes tikėtina, kad ne visi įsivaizduoja, kaip tas viskas vyko. Nes 1914 metais prasidėjo pirmas pasaulinis karas, kuriame susidūrė šalia kitų keturios imperijos. Rusijos imperija, Austro-Vengrijos imperija, Osmanų imperija ir Vokietijos imperija. Ir štai šitom imperijom byrant susikūrė naujos valstybės, o kaip kurios atstatė savo valstybingumą. Tai pavyzdžiui, jeigu mums iš tokių artimesnių, tos, kurios naujai susikūrė, tai pradėkim Suomija, Estija, Latvija, Baltarusija, Ukraina, Moldavija. Jos atsirado dėka va, tų imperijų byrėjimo. O Lietuva ir Lenkija irgi byrant šitom imperijom atstatė savo valstybingumus. Lietuva buvo okupuota jau 1915 metais vokiečių ir šitoj okupuotoj vokiečių erdvėj įvyko su vokiečių leidimu, įvyko Vilniaus konferencija, kuri išrinko Lietuvos tarybą, o ta taryba buvo įpareigota rūpintis valstybingumo atstatymu. Ir štai šita Lietuvos taryba gruodžio 11 dieną ir paskelbė pirmą tą deklaraciją su tais amžinais ryšiais su Vokietija, dėl to, kad tai buvo tuo metu Vokietijos administravimo zona Vilnius. Beje, po to jau, kai vokiečiai buvo išvaryti, prasidėjo kova dėl sienų. Nes byrant šitom imperijom iškilo klausimas, kur yra tų naujai susikūrusių ir atkuriančių savo valstybingumą valstybių sienos. Ir buvo įsivelta į galybę karų, tame tarpe ir Lietuvos, tarp Lietuvos ir Lenkijos, sakykime, karai įvyko. Bet to įsijungia dar kitas reiškinys toks, tai Maskvoje, jau Rusijoje teisingiau, įvyko, pavadinkim, bolševikinė revoliucija. Ir tie žmonės, kurie ten laimėjo, jie turėjo savo įsivaizdavimą, kaip turi valstybės gyvuoti. Ir prasidėjo dar kova visų štai šitų valstybių, tiek Suomijos, tiek Estijos, Latvijos, Lietuvos, Lenkijos, Moldavijos, Ukrainos, visos šitose valstybėse vyko kova, kokiu keliu eisim. Ar tuo, sakykim, tokiu, na, sąlyginai pasakius, bolševikiniu, ar tokiu tautiniu, buržuaziniu, taip galima pasakyti. Vienur nėra privačios nuosavybės, kitur yra ta privati nuosavybė.
Ir štai vienos valstybės liko vienoj pusėje, kitos kitoj. Sakykime, Suomija, Estija, Latvija, Lietuva, Lenkija. Jos tapo valstybėmis su, na, nepriklausomos valstybės pirmiausia ir su privačia nuosavybė. O štai Baltarusija, Moldavija, Ukraina ir pati Rusija, jos sukūrė tą Tarybų sąjungą ir ten jau buvo kolektyvinė gamybos priemonė nuosavybė. Ir beje, visai Lietuvoje užmirštas dabar ir neminimas faktas, kad buvo toks Vincas Mickevičius Kapsukas, jis atstovavo tą ir su jo grupuotė, ir jo grupuotė atstovavo va tą bolševikinę idėją Lietuvoje, ir jie irgi buvo paskelbę savo nepriklausomybę, tą tokią, vat, jau tą tokią, kaip čia pavadinti, na, tarkim, bolševikinę. Jie buvo net sukūrę tokį darinį, kuris vadinasi Litbelas. Nes ir Baltarusijoje buvo tokių jėgų, ir Lietuvoje tokių pačių, tos jau revoliucijos pagimdytų. Ir jie kartu sukūrė bendrą valstybę. Gali kilt klausimas, iš kur toks sumanimas? Dėl to, kad Litbelas tas apėmė buvusią Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Nes Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir susidėjo iš Lietuvos ir Baltarusijos. Bent jau, dar ten dalis Ukrainos, bet Ukraina ten jau tada. O kitas klausimas, tai dėl to jie atstatinėjo maždaug tą, ką jie žinojo, bus kažkada tais. Dabar mums yra nesuprantama dažnai, iš kur tas belas, tai yra Litbelas kyla. Bet istorinės aplinkybės taip susiklostė, kad mes likom už Tarybų sąjungos sienų ir Lietuva sėkmingai nugyveno savo 20 metų kaip nepriklausoma valstybė. Paskui mes dar grįšim pabaigoje prie šito reiškinio, bet šiaip jau gruodžio mėnuo tai yra Lietuvos valstybingumo atkūrimo šimtmečio mėnuo. Gruodžio mėnesį pasaulį sudrebino Jungtinių valstybių prezidentas Trumpas, pripažinęs Jeruzalę Izraelio sostinę. Čia yra vienas įdomus niuansas, kad Amerikos kongresas dar 1995 metais pripažino Jeruzalę Izraelio sostinę, bet kiekvienas prezidentas vis pusmečiu atideda ir atideda realizavimą šito pripažinimo, o štai Trumpas nutarė paimt ir pripažint. Nors iš tikrųjų, kai jis įskaitai paskui, ką jis ten toliau šnekėjo, tai jis irgi sako, kad reikia dar ten derėtis, kurai sienos, ten tarp Palestinos ir Izraelio ir taip toliau ir panašiai. Taip kad tas jo toks pasakymas sudrebino orą ir kyla klausimas, ką jis to norėjo pasiekti. Ar tiesiog norėjo pasirodyti rimtų vyrukų, kuris tęsi pažadus, visai negalvodamas, kas iš to išeis. Tai būtų labai jau nemalonus faktas, nes kada tokio šalies prezidentas mėtosi tokiais dalykais ir nesvarsto, kas iš to bus, tai yra tiesiog pavojus pasauliui kyla. Bet greičiausiai tai buvo bandymas įtikti kongresui, kuris tuo metu balsavo dėl apkaltos jam. President Trump has violated the Constitution and we've introduced five articles of impeachment. Ir panašu, kad tai yra vidinių problemų sprendimas. Jis tariamai pripažįsta Jeruzalę Izraelio sostinę, tuo norėdamas pamaloninti tuos balsuotojus, kurie norėjo balsuoti už apkaltą jiems. Ir tarp kitko, jis išvengė apkaltos. Bet yra dar kitas variantas, kad galbūt tai yra noras tęsti kontroliuojamo chaoso politiką tame regione, turint omeny, kad ten jau yra chaotizuotas Iranas, Irakas, Libija, Sirija, Jemenas, prie Saudo Arabijos yra priartėta. Visa Šiaurės Afrika irgi yra kupina visokiausių neramumų. Taip, kad galbūt ir toks tarptautinis tikslas, turint omenyje, kad Sirijoje šiek tiek padėtis stabilizuojasi ir tada yra suduodamas smūgis, kad vėl ta nestabilumo zona būtų kuo platesnė. Galbūt, bet čia mes tik spėliojam. Ir porą žodžių apie patį tą konfliktą ir jo priežastis.
Tai reikia turėti omenyje, kad Palestina tai yra tokia teritorija, kurią pretenduoja dvi valstybės. Po antro pasaulinio karo, kada jungtinės tautos pripažino Izraeliui teisę turėti valstybę Palestinos teritorijoje, nuo to laikotarpio ten yra dvi tautos, kurios pretenduoja į tą pačią teritoriją. Ir Jeruzalė tai yra miestas, kurį pretenduoja irgi tiek žydų tauta, tiek palestiniečių tauta. Dar reikia turėti omenyje, kad 47-ais, 8-ais ir vėlesniais metais ten buvo didžiuliai karai tarp žydų, kurie norėjo įsitvirtinti Palestinoje ir savo valstybę norėjo įtvirtinti ir ten gyvenančių palestiniečių. Keli šimtai tūkstančių buvo priversti pasitraukti į kaimininės valstybės, turtas jų buvo paimtas ir po šiai dienai negražintas. Šimtai tūkstančių palestiniečių gyvena pabėgėlių stovyklas ir šiandien aplinkinėse valstybėse. Dėl to dalis arabų valstybių nepripažįsta Izraeliui teisės turėti tą valstybę. Ir tas konfliktas, va taip keliasdešimt metų ten daugiau mažiau įsižiebdamas Rusena. Ir štai toks Trumpo metimas tokių žodžių įpylė dar papildomą alyvos į ugnį ir aišku prasidėjo protestai, jie yra žuvusių dėl to žmonių. Na ir paskui buvo bandoma jungtinėse tautose sustabdyti šitą jungtinių valstybių žingsnį. Pirmiausia, jungtinių tautų saugumo taryba bandė šitą padaryti, jungtinės valstijos užvetavo, tada tai buvo perkelta jungtinių tautų asamblėja, kur veto teisė negalioja. Ir čia yra labai įdomus balsavimo paveikslas, kaip kas balsavo. Štai. Ir matom, kad su jungtinėmis valstybėmis kartu balsavo tik keletą, na, tokių visai jau, tokių egzotiškų valstybių, kur gyvena po keliolika tūkstančių žmonių, ten salos. Dar buvo tokių šalių gudruolių, kurios apsimetė, kad turėjo skubių reikalų ir nedalyvavo iš viso balsavime. Net artimiausi sąjungininkai, ištikimi, tokie jungtinių valstybių politikos remėjai ir tie arba susilaikė, arba balsavo prieš. Visa senoji Europa balsavo prieš. Tarp kitko Lietuva čia netikėtai irgi nubalsavo. Latvija vienaip, Lietuva kitaip. Taip, kad vienybė šiuo atveju nėra, bet jau atvirai jungtinės valstijos paremė labai nedaug ir labai tokių, na, valstybių kuklių. Taip, kad tai yra, jeigu imti tokią tarptautinį erdvę kaip jungtinių valstijų pralaimėjimas. Beje, prieš šitą balsavimą jungtinių tautų asamblėjoje jungtinės valstijos atvirai gazino, kad visi tie, kurie balsuos ne taip, kaip jiems reikia, jie bus įtraukti į priešų sąrašus ir jau bet kuriuo atveju pinigų negaus. I like the message that Nikki sent yesterday at the United Nations for all of these nations that take our money and then they vote against us at the Security Council or they vote against us potentially at the Assembly. They take hundreds of millions of dollars and even billions of dollars and then they vote against us. Well, we're watching those votes. Let them vote against us. We'll save a lot. We don't care. Bet ir tai nepadėjo. Ir tai nepadėjo. Ir tai, tarp kitko, rodo tam tikrą irgi jėgų balanso kitimą tarptautinėje erdvėje ir tų stambių geopolitinių žaidėjų įtakos sferų irgi persiskirstimą. Taip, kad Jungtinės valstijos savo nacionalinio saugumo doktriną pačių laikų paskelbė ir jinai visiškai yra suprantama žiūrint iš jų taško. O dabar eikim į Europą, pažiūrim, kas ten darėsi gruodžio mėnesį. Ir pirmiausia, mes laukim rinkimų Katalonijoje, nes aistros ten verda, štai kaip tik irgi katalonai sprendžia panašius klausimus, kaip mes prieš šimtą metų. Žinom tas aistras, mes rodėm savo laidose, kaip ten viskas darėsi. Ir štai rinkimai Katalonijoje davė dar geresnį rezultatą nepriklausomybininkams. Jie laimėjo daugumą Katalonijos Seime ir dabar, matyt, lauksim naujų
naujų kažkokių įvykių, nes jie matyt eis savo jau tuo keliu, kuris buvo pastarosius mėnesius aiškiai matomas ir deklaruojamas. Kaip elgsis Ispanija, kaip elgsis Europos Sąjunga, šiandieną matyt negali pasakyti net jie patys, taip kad su smalsumu žiūrėsim, kaip vystysis įvykiai Katalonijoje. Kitas įdomus procesas tęsiasi Vokietijoje, ten vis dar nėra vyriausybės. Tai yra pirmą kartą naujausiai Vokietijos istorijoje po kariniai, kad taip ilgai nebūtų suformuota vyriausybė. Dabar tai yra bandoma daryti su socialdemokratais, Merkel bando tai daryti. Beje, čia reiktų pažymėti, kad socialdemokratų partijos eiliniai nariai yra gana priešiškai nusiteikę, kad ta vyriausybė būtų formuojama. Nes jie pastaruosius keletą metų buvo tokioj koaliciniai vyriausybei ir jie mano, kad socialdemokratų partijos toks blogas pasirodymas paskutiniuose rinkimuose ir yra sąlygota štai to buvimo kartu su krikščionimis demokratais. Ir jie dabar norėtų eiti atskirai. Taip kad irgi nežinia, kuo viskas baigsis. Ar ta vyriausybė bus suformuota, ar vis tik bus nauji rinkimai, ar bus mažumos vyriausybė. Bet kuriuo atveju yra Vokietijoje šiuo metu tokia krizė vis tik reiktų pasakyti. O štai Austrijoje. Vyriausybė suformuota ir jie suformuoja Liaudės partiją ir Laisvės partiją. Premjeras yra Sebastianas Kurcas, jauniausias premjeras. Ir štai panaši sudėtis vyriausybės buvo Austrijoje suformuota prieš keletą metų ir kancleriu tapo Jorgas Haideris. Ir tada Europos Sąjunga paskelbė jiems boikotą ir Haideris turėjo pasitraukti, nes jų pažiūros netinka Briuseliui tiek šiandien, tiek netiko ir tada. Bet dabar Vokietijoje krizė, Europos Sąjunga irgi kupinas problemų ir matyt šiandieną tiesiog nėra Europos Sąjungų jėgų, kad tai Austrijai vėl uždėt boikotą. Ir jų vyriausybė matyt funkcionuos, o štai pirmieji jų pareiškimai, kas sako, kad pirmiausia, jie aiškiai pasakė, kad nepritars Turkijos buvimų Europos Sąjungos nare. Toliau jų požiūris į Rusiją yra gerokai švelnesnis negu Briuselio valdžios komisarų. Na ir aišku, pabėgėlių klausimas. Čia Austrija yra kategoriškai prieš. Ir bendras toks euroskeptiškas nusiteikimas šitos vyriausybės taip pat yra žinomas. Ir čia reikia laukti naujų kolizijų tarp Austrijos ir Europos Sąjungos valdžios. Ir jeigu, kaip sakau, keletą metų atgal Austrai turėjo nusileisti, tai galima prognozuoti, kad dabar tai paprastai jie nenusileis. Tuo labiau, kad šalia yra kita valstybė, Lenkija, kurioje įvyko premjerų pasikeitimas, porą žodžių apie tai. Iki šiol vadovavo vyriausybei Beata Šidlo. Jai buvo paskeltas nepasitikėjimas Lenkijos Seime. Ir kas įdomu, kai buvo balsuojama dėl nepasitikėjimo, jinai pasitikėjimą Seime gavo. Jos atžvilgi buvo išsakyta labai daug gražių žodžių, jinai buvo įvardinta kaip puikiausia premjerė, jai buvo įteiktos gėlės, jie sveikino Kačinskis ir visa tai vyko iki pusdienio. O vakare jinai buvo atstatydinta to pačio Kačinskio. Ir štai patys Lenkai svarsto kokios kitos priežastys, aš čia aišku už Lenkus geriau to nežinosiu, galiu tik porą pasakyti, ką aš perskaičiau, porą dalykų. Tai dabartinis premjeras, tai yra Mateušas Moravieckis, jis buvo vicepremjeras Beato Šidlo vyriausybėje ir yra sakoma, kad idėjų generatorius ir buvo tas būtent Moravieckis. Iš kitos pusės,
Kaip ir kiekvienoj partijai, taip ir Kačinskio partijai, Teisė ir teisingumas, jinai vadinasi lietuviškai. Ten viduj yra įvairiausios grupuotės, jos tarpusavėje konfliktuoja. Ir taip prašo Lenkai, kaip kurie, kad Beata Šidlo tiesiog nesugebėdavo įspręsti tų vidinių problemų ir jas turėjo spręsti pats Kačinskis. Tai kad jam šito nereikėtų daryti, jis tada permeta valdžia tam jau, kuris iš tikrųjų ir idėjas generuoja, ir kur tikimasi, kad jis sugebės suvaldyti tą jau ten vidinę tokią grupuočių kovą. Šiaip jau Lenkai, kurie yra labai lojalūs Teisės ir teisingumo partijai, yra kupini abejonių dėl naujo premjero, dėl to, kad jis vienas dalykas yra bankininkas. Na, o dar daugiau įtarimų jam kelia tai, kad jis buvo Donaldo Tusko patarėjas. O Donaldas Tuskas tai yra didžiuliai konfrontacijai su Kačinskiais broliais, abiem buvo. Tai štai jam čia galai nesueina ir šiek tiek jie yra abejojantis. Bet pirmi žingsniai ir pirmi pareiškimai naujo premjero Moravieckio, na, panašu, kad bus laikomosi tos pačios linijos, kuri ir buvo iki šiol. Nu, tuo labiau, kad kaip rašo žinovai, didelė dalis tų visų idėjų, pirmiausia ekonominių, tai iš jo ir ėjo. Bet su Lenkais yra susijęs kitas dalykas. Kaip žinia, Briuselis nepatenkintas dėl daugelio Lenkų veiksmų, o dėl vieno jų būtent dėl teismų reformos jie pradėjo tam tikrą procedūrą, kad galėtų Lenkus nubausti. Ir ta bausmė turėtų būti balsavimo teisės atėmimas Europos Sąjungoje. Bet kad jie galėtų nubausti Lenkus, už tai turi nubalsuoti visos Europos valstybės. O štai mes jau girdim, kad vengrai sakė, kad nepalaikys tokios bausmės. Rumūnai irgi kartais pasisako, kad kažin ar prisidės prie šito baudimo Lenkų. Ir tie patys austrai irgi iškilo abejonės, ar palaikys Briuselio poziciją, ar palaikys Varšuvos poziciją. Ir va dabar žiūrint į Europos Sąjungą, mes matom, kad formuojasi tokia vėl savotiška Austro-Vengrijos imperijos ribose esančių valstybių toks blokas formuojasi. Nežiūrėkit, kas pasisako pabėgėlių klausimų pirmiausia panašiai. Tai būtent austrai, vengrai, čekai, slovakai, o tai ir yra Austro-Vengrijos buvusios imperijos šalis, teritorijos. Na ir Lenkai prie jų prisijungė. Taip, kad formuojasi gana stiprus blokas toks, šalių, kurios turi gana tokį, iš vienos pusės vieningą poziciją, o iš kitos gana priešingą tam, ko norėtų kita dalis Europos Sąjungos, pirmiausia Vokietija ir Prancūzija. Taip, kad Europos Sąjungos problemas vat, visame šitame kontekste nemažėja, o tik didėja. Tik didėja. Na, o dabar šiek tiek apie šalį, kuri neįeina į Europos Sąjungą, bet ten vyko labai įspūdingi dalykai. Vyksta jie jau ne pirmą mėnesį ir ne pirmus metus, bet pastariosius mėnesius ten visą tą vyksmą organizuoja Michailas Sakašvilis, jūs suprantat, mes šnekame apie Ukrainą, tai iš šį mėnesį, kuris tik nepabuvojo. Mes jį matom ir stogais lakstantį, ir iš policijos automobilio išvaduojamas jis yra, ir paskui iš teismo jį paleidžia. Paskui jisai žengia kolonos priekyje, kuri reikalauja prezidento Porošenkos atsistatydinimo. Ir visą tai daro žmogus, kuris neturi Ukrainos pilietybės ir iš esmės neteisėtai yra Ukrainoje. Ir tada pradedi galvot, kaip taip gali būti. Visą tai
darosi panašu į kažkokį spektaklį, negali atsikratyti minties, kad tai yra kažkoks spektaklis. Nes Ukrainos valdžia turi dvi galimybės, kaip pasielgti su Michailu Saakašviliu. Pirmiausia, jam Gruzijoje yra iškelta baudžiamoji byla ir Gruzijos valdžia reikalauja, kad jis būtų perduotas jiems. Tai Ukrainoje, kaip neteisėtai atsiradusi jų šalyje žmogų, galėtų visiškai teisėtai suimti ir atiduoti gruzinams. Tai būtų ir Gruzijos atžvilgių lojalų žingsnis, ir savo atžvilgių atrodytų irgi toks geras žingsnis, išspręstume va šitos visų sąmyšio kelimo reikalus. Na, kitas variantas paprasčiausiai, neteisintai esantį be pilietybės žmogų, tiesiog kažkaip išvežti ir palikti kažkokioje užsienio šalyje, kuris pasirinks, ar ne? Bet Ukrainos valdžia nedaro nei vieno, nei kito. Vietoj to, teismas pareiškia, kad jokių pretenzijų jam neturi ir jis yra paleidžiamas iš teismo salės. Na ir nori, nenori pradėti įtart, kad vis tik tai yra spektaklis ir šitam spektakliui kažkas diriguoja. Ir dirigentai čia gali būti du tik tai. Arba pati Ukrainos valdžia, bet kai aš bandau įsivaizduoti, kokį jie naudą galėtų turėti šito sąmyšio kelimo, aš nesugalvoju. Jeigu jūs sugalvosit, kas išžiūrinčių, tai jūs jau savo ir tą versiją ir turėkit omenyje. Na ir kitas variantas, kai yra kažkokie žaidėjai iš užsienio. Nu ir nesunkiai galima vieną tokią ranką įtarti, tuo labiau, kad štai ką tik pasirodė buvusio Jungtinių valstijų viceprezidento Joe Bideno knyga, atsiminimų knyga, apie pačius vat artimiausius metus. Ir jis ten nemažai vietos skyrė Ukrainai. Ir iš to, ką jis rašo apie Ukrainą, na, ten atvirų tekstų yra parašyta, kad jie vadovavo paradui tiek 13 metais, tiek Maidano metu 14 metais. Ten yra be jokių žonkų parašyta. Nu, kažkaip sunku atsikratyti nuomonės, kad ir tas Miša Saakašvilis čia yra, matyt, nebe jų įtakos. Jam buvo leidžiama Ukraino elgtis taip, kaip jis elgėsi. Beje, dabar jau jisai gavo Olandijos vizą ir kai tik matyt baig savo misiją, kurioje jam kažkas ten suprojektavo, jis matyt išvyks ramiai tą Olandiją iki tolimesnių spektaklių, kurie jam bus parašyti, jeigu jis dar bus kam reikalingas. Bet štai kitų dalykų. Praeitoje laidoje mes prisiminėm tą italų karo žurnalisto filmą ir snaiperius. Ir pamenat, aš sakiau, kad man kelia didelį įtarimą tie snaiperių prisipažinimai, nes na, jeigu jais turėtų kažką susidomėti, jeigu jau tai yra realus dalykas. Tai štai gruodžio mėnesį jais susidomėjo, jau yra ir advokatai, jis jau yra pasirašęs su jais sutartį su tais žmonėmis. Jis gins jų interesus ir tas reikalas, matosi, turės tęsinį. Beje, jau jie pasakė ir kokie motyvai buvo jų tame filme pasirodyti. Nes iš tikrųjų buvo neaiškus motyvai, kodėl jie atvirais veidais visą tai šneka ir daro. Tai štai motyvai yra du. Pirmiausia, jie tikina, kad jie buvo tenai tose vietose, bet šautuvų neturėjo ir jie patys nešaudė, jie tik matė, kaip kiti šaudė. Ir antras dalykas, jie nori užsitikrinti saugumą savo, manydami, kad kuo labiau bus tas reikalas išviešintas, tuo jie bus saugesni. Na, tiesą sakant, tokia motyvacija yra dažnai naudojama panašiose reiškiniuose. Taip kad lauksim, kaip vystysis šitie siužetai taip pat Ukrainoje. Na ir einam jau į dar platesnį lygmenį. Ir pirmiausia, Jungtinės valstijos paskelbė savo nacionalinio saugumo strategiją gruodžio mėnesį. Ir toje strategijoje vėlgi visiškai atvirai
be jokių žuolankų pasako tai, ką aš ne vieną kartą esu sakęs savo laidose įvairiausius ir pasisakymuose. O aš visada pabrėždavau, kad mes gyvenam geopolitinio konflikto laikotarpiuje ir pagrindiniai žaidėjai, tai yra Jungtinės valstijos, Rusija, Kinija, na ir Europos Sąjunga. Bet taip jau su klaustuku ta Europos Sąjunga, kadangi jinai yra nevieninga ir paskendusi savo problemas. Taigi štai Jungtinės valstijos toje nacionalinio saugumo strategijoje taip ir rašo. Ten yra daug teksto, bet esmė yra tame, kad jie įvardina dvi valstybės, kurios grėsia jų interesams pasaulyje, tiek ekonominiams, tiek kariniams. Jie jas vadina revizionistinėmis valstybėmis, o tai yra Kinija ir Rusija. O ką reiškia žodis pats revizionizmas? Tai reiškia peržiūrėjimas, revizuoti kažką tai. Na ir amerikonai iš tikrųjų sako šventą teisybę. Šiandieną tiek Rusija, tiek Kinija viena ekonominės galios būdu, kita karinės galios būdu sudaro tam tikrą pavojų ir grėsmę Jungtinių valstijų dominavimui pasaulyje. Tai visiškai atvirai yra įvardinta, kur konflikto esmė. Jungtinės valstijos net išveda tokią formulę, kad jie veiks pasaulį artimiausiais metais, bandydami jie taip rašo, taika jėgos pagalba. Kitaip sakant, jie naudos jėgą visokeriopą, kad išlaikytų tą situaciją, kuri yra šiandieną ir kuri yra jiems palanki. Visiškai suprantama ir iš jų pusės suprantama. Na ir visiems, kurie stebė įvykius, taip pat irgi suprantama, aš manau. Man tik nesuprantama dalies mūsų žmonių ir dažnai kritikų, kurie va šito nemato. Bet prisiminus, kaip net savo pinigais žmonės, kurios į pensijų fondus atiduoda, nesugeba iškelti pačių svarbiausių klausimų. Taip aš nesistebiu, kad ir čia, kaip kurie net atvirai išsakyto teksto nesugeba suprasti. Dar sakysiu, Jungtinės valstijos atvirai vardina savo pagrindinius priešus. Tai yra Kinija ir Rusija. Ir jie yra teisūs. Žiūrint iš jų taško, yra visiškai teisūs. Ir dabar žiūrėkit, kaip vienas vat, iš šito jau tokio jau karo, kuris karšto pavidalo jis greičiausiai neįgaus. Nes tiek Kinija, tiek Rusija, tai ne tos valstybės, kurias būtų galima paimti ir taip kaip kokią nori Iraką ten, ar Jugoslaviją, ar ten tą pačią Libiją paimti ir subombinti. Neišeina. Taip kad tiesioginio tokio karinio konflikto, aš manau, kad vengs visos šitos konfliktuojančios pusės. Bet štai visos kitos kovos priemonės bus naudojamos ir jos jau yra naudojamos. Kaip vieną iš jų Kinijos atžvilgių aš galiu įvardinti vėlgi. Kinija daugelį kartų kreipėsi Jungtinės valstijos, kad būtų pripažinta rinkos ekonomikos šalimi. Jungtinės valstijos gruodžio mėnesį eilinį kartą kiniečiams pasakė, kad mes nepripažįstame jūsų valstybę rinkos ekonomikos šalimi. O kas iš to seka? Pagal Jungtinių valstijų taisyklės. Kad jeigu valstybė yra nerinkos ekonomikos šalis, jei jos produkcijai galima taikyti muitus. Kitaip sakant, visą tai, ką mes girdim iš Trumpo, kad reikia uždėti muitus kinietiškom prekiam, šiandieną Jungtinės valstijos pasiruošė tam tikrą įstatyminę bazę šitiem reiškiniams, šitiem veiksmam teisingiau. Kitas toks, aš manyčiau, na, tokios politinės kovos laukas, vat išeinant iš šito geopolitinio konflikto, tai yra, taip iš pirmo žvilgsnio atrodytų tolimas nuo geopolitinio konflikto reiškinys, tai Tarptautinis olimpinis komitetas neleido Rusijos rinktiniai dalyvauti žiemos olimpiadai su savo vėliava, himnų ir apskritai bet kokiais atributais. Visa tai yra susiję su dopingo skandalu ir šiek tiek porą žodžių iš principo apie tą sportą ir dopingą. Tai
yra jokaujama taip, kad šiandieną profesionaliame sporte varžosi ne tiek sportininkai, kiek farmacininkai. Nes dopingas yra įvairiausiose formos, yra tiesiog neatsiejama sudėdamoji dalis varžybų. Na ir žiūrėkit, porą sportininkų. Sportininkių teisingiau. Na, yra teigiama, kad jos čia taip natūraliai išsivystė ir taip jau jos sutvertas. Kažkaip sunku tuo patikėti, žiūrint į tuos visus raumenis. Dar įdomesnis reiškinys atsirado šio laikinėme sporte, kuris išplaukė iš tų visų permainų, kaip čia jas ir pavadinti, etikos gal srityje. Štai mes jums parodysim vieną štangistą. Šitą štangistę teisingiau dalyvauja moterų sunkumo kilnojimo čempionate, laimėjo berot sidabrą, na ir viskas būtų lyg ir normalu, jeigu mes nežinotume, kad šita moteriškė dar visai nesenai dalyvavo Naujosios Zelandijos čempionate kaip vyras. Visai kitų vardų, kitą pavardę, dalyvaudavo vyrų sunkumo kilnojimo čempionate, o dabar jinai pasijuto moterimi, transgenderis, šiandieną pagarboja, ir nutarė sudalyvauti moterų tarpę. Keista, kad tik sidabrą laimėjo. Taip kad matot, tie visi reikalai, sportas, dopingas, yra, na, lygiai tokiose kažkokie keistose rėmose, kaip ir visas mūsų dabartinis gyvenimas, dėl kad nėra ko stebėtis, kad tos aistros su to dopingu ir rusais pasiekė va tokias aukštumas. Ir iš esmės beprecedentinis atvejis, kad valstybės komandai visai neleista dalyvauti su savo vėliava, himnu. Ir esmė yra tame, kad, kaip jums pasakius, yra taikoma, pirmiausia, kolektyvinės atsakomybės principas yra taikomas. Nes yra baudžiami sportininkai, kurie nėra pagauti konkrečiai vartoja dopingą. Toliau yra, sakyčiau, nekaltumo prezumpcija taip pat nebenaudojama. Na ir daug ten kitų įdomių dalykų būtų galima visą laidą padaryti. Iš ko kilo tas skandalas? Nes yra kaltinama, kad tai valstybinių lygių. Visi tie sportininkai buvo verčiami vartoti dopingą, kad Putinui būtų gražiau žiūrėti, kaip jie laimi ten įvairias vietas. Bet problema yra, kaip visada, su įrodymais. Bet mes gyvenam tokių keistų laikų ir tokiam keistam pasaulyje, kad įrodymai, na, dažnai užtenka pasakyti ir gerai. Ir žmonės tiki. Bet tiek to, sakau, čia tos įrodymų galima palikti šonę. Šiuo atveju aš norėčiau labiau akcentuoti, kaip elgiasi Rusija. Štai jie su nerimu laukė tos gruodžio 5 dienos, vis dar tikėdamėsi, kad gal vis tik jiem leis. Jie buvo kupini entuziazmų ir vilčių. Aš žiūrėjau taip į jos, galvoju, dievi, kas per naivumas? Niekai jūs dar abejojat, koks bus sprendimas. O jų tarpė buvo daug abejojančių. Jie sako, viskas bus gerai. Na ir gruodžio 5 jie gauna štai verdiktą, kad važiuot galėsit, bet be himno, be vėliavo ir be jokio atpažinimo ženklų ir taip toliau. Na ir aš su smalsumu žiūrėjau, kaipgi jie elgsis dabar, važiuos ar nevažiuos. O tai šalis, kuri pretenduoja šiandieną, va, iš tikrųjų pasaulinius žaidėjus. Jinai Jungtinių valstybių įvardinta kaip ta geopolitinio konflikto vieno iš tųjų. Nu, aš galvoju dabar, jeigu tu tokio pretenduoji tokio masto žaidėjai, tai pirma mintis man kyla, kad aš spjaučiau į visus šitos olimpinius komitetus ir nevažiuočiau. Ir aš su smalsumu laukiau, kaip jie pasielgs. Kaip pasielgs Putinas? Putinas iš karto pasakė, kad sprendimas paliktas patiems sportininkams. Na ir suprantama, kodėl. Nes sportininkai
Jie yra profesionalai. Tie, kurie pasiekė tas olimpinės žaidynės, tai yra profesionalai. Ir jie tikisi ten laimėti vietą, o jau iš to seka pinigai. Iš reklamos, iš reklamos. Taip kad jie dešimtmečiais ėjo į šitą tikslą. Nu dabar, jeigu jam Putinas sakys, nevažiuokit, tai jie bus pikti ant to Putino. Natūralu, kad jis neturi irgi pasirinkimų, jis sako, spręskit patys. Na ir jie susirenka, tie visi olimpiečiai susirenka ir visi vienbalsiai nutarė važiuoti. Važiuoti. Čia dabar yra labai įdomus kitas reiškinys. Kol tie olimpiečiai rinkosi, svarstė tenai, buvo pravestos apklausos visuomeniai. Kaip reaguoja visuomenė Rusijos? Tai štai, kaip mes dėl Vyčio, taip ir Rusai, 80% visi yra už tai, kad nevažiuoti. Kad tai yra pažeminimas valstybės, pažeminimas pačių sportininkų ir reikia nevažiuoti. O štai sportininkai nusprendė važiuoti. Jie prarijo visą šitą pažeminimą, jie važiuoja. Na dabar žiūrėkit, kai tik jie nusprendė, kad jau jie važiuoja, jūs pasiekė kitą įdomį žinę iš to olimpinio komiteto. Olimpinis komitetas pasako, kad mes ten įrašėm dar jūsų tų sportininkų į tą sąrašą įtartinų, jis dabar ten jau apima 300 tų sportininkų. Ir galutinai atsakysim, kurie gali važiuoti, o kurie ne, tik tai sausio 28 dieną, kai jau lieka porą savaičių iki olimpiados pradžios. Čia Rusijos visuomenė su džiugesiu puola klausinėti sportininkų. Tai gal jūs dabar jau nevažiuosit? Nu, matot, iš jūsų ir toliau tyčiuosi. Jūs jau nespėsit net pasiruošti. Jūs kaip dabar jūs? Ne, jie visi sako, mes spėsim. Mes visada pasiruošim. Taip sakant, net įdomu stebėt, ar yra iš vis riba, kurios jau jie negalėtų peržengti. Ir jums dabar galėtų kilti klausimas, o kodėl taip yra Rusijoje? Ir atsakymas čia siejasi ir su rinkimais prezidentų, kurie startavo Rusijoje. Ir apskritai su pačia pagrindinė Rusijos, mano supratimu, pačia pagrindinė problema šios dienos. Rusija yra iš tikrųjų susipriešinusi į dvi stovyklas. Vieni mano, kad reikia klausyti vakarų, reikia maksimaliai visko padaryti, kad su jais nesipykti, kad iš viso nėra kito kelio, jie taip ir sako televizijos laidose. Ką jūs čia ieškot, ko nepametė, sako. Štai yra vakarų civilizacija ir jūs turite sekt paskui ją, jos pavyzdžiais. Jeigu reikalauja Krymą gražinti, reiškia, Krymą reikia atiduoti. Jeigu reikia tenai Sirijoje nekariauti, reiškia reikia nekariauti ir taip toliau. Ir jeigu jūs manot, kad tokių žmonių yra mažai, jūs klystat, jų yra labai daug, ypatingai jų yra daug Maskvoje, Peterburge. Jų yra labai daug elito tarpe. O štai kita dalis visuomenės yra iš tikrųjų, kuo toliau, tuo labiau į vakarus žiūri skeptiškai. Ir vis labiau, ir vis labiau vis tik nori savo kelio ir mano, kad reikia, dar kitaip pasakysiu, mano, kad vakarai juos apgavo ir jie, na, tokį pyktį augino vakarų atžvilgiu. Ir štai sportininkų didžioji dalis, jie vis tik yra, va, tie su vakarais susiję žmonės, kadangi jie dažnai ir treniruojasi vakaruose. Ir pinigus gauna iš reklamos, iš vakarų kompanijų pagrindė. Jie ir gyvena dažnai vakaruose. Ir jie, tiesą sakant, na, tokie, galim pasakyti, mažai su pačia Rusija susiję. Jiems tik, gal tik tie, kad atstovauja tą valstybę tose žaidynėse. Bet jie lengvai vat, atsisako tos vėliavas. Bet dabar žiūrėkit, o yra ir kitų pavyzdžių. Jeigu Rusijos sportininkai, ir be vėliavos, ir be nieko jie ten sutinka dalyvauti, o štai
Vyksta šachmatų čempionatas. Ir ten dėl įvairių priežasčių Kataro rinktiniai buvo pasakyta, kad jūsų vėliavos nebus tam čempionate. Ir Kataro rinktiniai šachmatų nevažiuoja. Dar įdomesnis dalykas atsitiko nesenai gruodžio mėnesį, vienose rungtynėse. Laimėjo pirmą vietą Baltarusijos sportininkė. Jinai nulipo nuo pakilos dėl to, kad buvo grojamas ne jos šalies himnas. Ir organizatoriai, tarp kitko, ją užpuolė, kad tu čia greuni mums ceremonialą, mes tave diskvalifikuosim. O jinai atsisakė. Atsisakė. Ir buvo pakartotas kitą dieną, ceremonialas buvo pakartotas, su viskas kaip ir priklauso. Tai žiūrėkite, galima ir kitaip. O Rusijos sportininkai važiuoja. Ir tuo sukelia tokį, čia iš kitaip pasakysiu, tie, kurie sumastė šitą žaidimą, sužaidė puikiai. Nes yra tokia meistriška partija įvaranti kampą visuomenė, kad kaip tu be pasielgsi, rezultatas bus blogas. Nevažiuosi, bus blogai, važiuosi, irgi blogai, bet kuriuo atveju rezultatas pasiektas. Ir aš manau, kad čia dopingas yra tik pretekstas, o esmė yra va štai tas geopolitinis konfliktas ir tai yra tik dar viena iš išraikų tos kovos, kuri šiandieną vyksta tarp pagrindinių pasaulio žaidėjų. O štai pačioj Rusijoje, dar tęsiant apie ją, prasidėję prezidento rinkimai, tik dar labiau pailiustruoja va tą dvipoliškumą Rusijos visuomenės. Ir kas ten atsitiko įdomaus? Na, šalia to, kad ten dalyvauja, na, kol kas dar tik kandidatei į kandidatus, Ksenija Sapčiak, tokia turbūt visiems žinoma persona, kuri pasisako už Krymo grąžinimą, kuri štai yra tos provakarietiškos orientacijos žmogus. Vienareikšmiškai. Ten dalyvauja partija Jabloko, Javlinskis konkrečiai dalyvauja prezidento rinkimuose, jis irgi yra už Krymo grąžinimą. Bet jie greičiausiai didesnių kažkokių laimėjimų nepasieks. Bet štai šalia Putino, kuris, na, beveik abejonių nekelia, kad laimės rinkimus. Bet štai kokį žingsnį žengė komunistų partija. Jie neiškėlė savo amžino kandidato Ziuganovo, o iškėlė nepriklausantį komunistų partijai žmogų, bet pritarinti jų idėjom iš esmės, tokį Pavelą Grudininą. Tas Pavelas Grudininas yra kolūkio pirmininkas. Visą gyvenimą tam kolūkį pradirbęs, nuo paprasto ten darbininko iki dabar pagrindinio akcininkoje. Tas kolūkis yra įdomus tuo, kad akcininkai neima dividendų, o visą pelną investuoja į savo tą ūkį ir į gyvenvietę, kurie aplink tą ūkį susiformavo. Ten dabar pačio Grudinino žodžiais yra apie 12 tūkstančių gyventojų. Ten yra gerokai didesnės algos negu Rusijos vidurkis. Ir tas Grudinino ūkis pagrindė augina braškes. Taip, jis netoli Maskvos įsikūręs, tai yra Pamaskvėje, ir jis Maskvai tiekė braškes, žemogės, tai pagrindinė produkcija. Ir jis išsilaikyti sugebėjo per visus tas sunkius metus tom savo braškėm. Ir komunistų partija iškėlė kandidatų į prezidentų štai šitą Grudininą. Ir čia vat yra didžiausias šitų rinkimų toks klausimas. Kas užims antrą vietą, o tikėtina, kad tas Grudininas ir užims antrą vietą, ir klausimas, su kokiu procentu balsų. Ir dabar žiūrėkit, su kokia programa jis eina. Aš neminėsiu ten daugelio aspektų, kurie prieštarauja Putino programai, ten jų yra daug. Aš paminėsiu tik du pagrindinius, kurių Putino programai nėra. Ir kurie atspindi va štai tas dvi tokias pagrindinės srovės šiandieną Rusijos visuomenėje.
Tai Grūdinino programa yra 10 žingsnių. 10 žingsnių. Jis tai pirmas žingsnis koks? Nacionalizuoti visas strateginės ūkio šakas. Dujos, nafta, geležinkeliai ir panašiai. Ta dalis Rusijos visuomenės, kuri orientuota į vakarus, tai apskritai jau yra panikoje. Tie tokie nuosaikesni klausia, o kurgi tu Grūdininai sustosi su savo nacionalizacija, kiek toli eisi. Ir žinokit, iš pirmų jo pasisakymų, kol kas tokia aiškaus atsakymų nėra. Nėra, bet vat, idėjos yra tokios. O tas idėjas palaiko didelė dalis Rusijos visuomenės. Ir dabar pažiūrėkit, koks konfliktas kyla su tais, kurie šiandien valdo Rusiją. O tai yra tūkstančiai, daugiau, dešimtis tūkstančių žmonių, kurie yra išvežę pinigus į vakarus. Šiandieną vakaruose gyvena didelė dalis turtingų Rusijos žmonių, ten gyvena jų šeimas, užsienio bankuose jie laiko savo pinigus. Ir tai yra tiesioginis pavojus štai tiem žmonėms, kurie yra vadinami offshore'inė aristokratija, nes jų firmos dažnai būna užregistruotos offshore'ose. Didelė dalis įmonių, stambių įmonių, kurios veikia Rusijoje, jų akcininkai visi yra offshore'ose sėdintys ir moka pelną offshore'ams, o tik tai Rusijoje uždirbinėja tą pelną. Ir beje, Putinas prieš keletą metų buvo davęs nurodymą iš offshore'ų gražinti tą įmonių registraciją į Rusiją. Ir rezultatai yra menki. Menki. Tiesa, reiktų pridėti dabar, kad dalis tų offshore'ų įmonių Rusijai yra reikalingos, kad apeiti sankcijas. O tos sankcijos, kuris jie yra uždėtos, offshore įmonių pagalba yra apeinama dalis tų sankcijų, taip kad viskas čia nėra taip paprasta. Bet kuriuo atveju, Rusijos elitas, tas piniginis elitas, yra tampriausiai susijęs su vakarais. Tampriausiai. Ir dabar žiūrėkit, koks dar yra siurprizas paruoštas iš vakarų pusės Rusijai. Turint omeny šitą finansinį elitą. Vasario mėnesį bus paskelbtas sąrašas žmonių, kurie jungtinių valstybių manimų kenkia jiems, arba apskritai yra nusiteikę nedemokratiškai, arba yra kišininkai, arba šiaip yra negeri žmonės jų manimų. O įrodymai šiandien, žinot, čia kaip su tuo seksualiniu priekabiavimu. Kažkas prisiminė, kad prieš 50 metų tai jis man ranką net ten buvo padėjęs. Įrodyti tai negali, bet procesus eina. Taigi yra sudarinėjimas sąrašas ir tiem žmonėms iš to sąrašo Jungtinės valstijos galės taikyti įvairiausias sankcijas. Galės areštuoti jų turtą, išaldyti sąskaitas. Ir taip yra manoma, kad tai bus dar viena poveikio priemonė Putino valdžiai, tikintis ją išjudinti. Tikintis, gal net reikia priverst patį Putiną nedalyvauti rinkimuose. Štai yra dar vienas tas kovos elementas. Šiaip jau, šnekant apie Rusijos tam tikrą naivumą, kai jie va taip praryja viską, ko iš jų nori, ir mano, kad jau čia ir pabaiga, tai 18 metais bus pasaulio futbolo čempionatas Rusijoje. Ir kiek gražių galimybių atsiveria čia sužaisti. O jau yra FIFA pasakyta, kad jūs gerai pasižiūrėkite, ar Rusijos futbolininkai irgi nenaudoja dopingų. Na, aš su smalsumu žiūrėsiu, kaip reaguos Rusija, jeigu, pavyzdžiui, bus priimtas sprendimas neleis dalyvauti Rusijos rinktiniai futbolo čempionate, kuris vyksta Rusijoje. Arba dar gražiau galima sugalvoti, leisti dalyvauti Rusijos rinktiniai futbolo čempionate, kuris vyksta Rusijoje, bet be Rusijos vėliavos ir be atpažinimo ženklų. Būtų gražus sėjimas.
ir žiūrėtume, kaip elgsis tada šeimininkai čempionato. Bet grįžkim prie Grudinino šito. Taigi štai pirmas jo žingsnis yra nacionalizacija tam tikrų ūkio šakų, o antras žingsnis yra atsipalaidavimas nuo dolerio. Nes šiandieną Rusijos rublis yra pririštas prie dolerio, lygiai taip pat, kaip kažkada buvo litas pririštas. Rusai gali emituoti rublį, tik tai gaudami tų rezervinių valiutų ir jų pagrindų. Jie dalyvauja tame pasaulio banko žaidime, taip pat kaip ir visos kitos pasaulio valiutos. Ir štai Grudinino programos antrų žingsnių yra reikalavimą Rusijos centrinio banko nepriklausomybės ir atsipalaidavimas nuo dolerio ir aišku nepirkimas jungtinių valstybių vertybinių popierių, kurių šiandieną rusai turi prisipirkę už 100 su viršum milijardų dolerių. Taigi, suprantat, kad irgi žingsnis yra visiškai į kitą pusę, negu eina šiandieną vyriausybė Medvedevo. Na ir kaip bebūtų Putinas, nes jis tos vyriausybės vienai par kitaip yra galva. Netiesiogiai, bet jis ją gali paskirti, atšaukti ir taip toliau. Taigi štai Rusija yra paskendusi didžiuliuose prieštaravimuose. Ir aš manau, kad šitame geopolitinėme žaidime šitie prieštaravimai bus jungtinių valstijų nuolat ir nuolat išnaudojami. Ir mane stebina, kai žiūriu Rusijos politinės laidas, kiek ten yra nesupratimo, ne tik Lietuvoje nesupranta žmonės, kas čia yra žaidžiama, bet ir ten irgi tas pats. Ten tik vienas kitas žmogus supranta, kad kompromisui vietos nėra. Aš jau ne vieną kartą esu sakęs, štai yra pasaulio gėrybių pyragas. Taip pat vaizdžiai. Dabar iš to pyrago dalys yra pasidalintos. Kažkas valgo daugiau, kažkas mažiau. Ir norint kažkam valgyti daugiau, o pirmiausia, tai Kinija pretenduoja į tą valgymą daugiau negu iki šiol, tai reikia atimti iš kažko. Nėra kito varianto. Ir dabar žiūrėkit, su tuo siejasi mano supratimu siejasi pats svarbiausias šių metų įvykis ir įvykis, kuris turės didžiausią įtaką kitais metais ir ateityje, artimiausiai ateityje. Ir vėl, kaip ir su to pensijų klausimu, taip ir čia svarbiausi dalykai kažkaip yra apeinami mūsų visuomenės. Lietuvos spaudoje iš viso apie tai nešnekama. O dabar žiūrėkit, įveskime į Google tokį žodį. Petro Juan. Atsidarykim vieną kitą iš jų. Matot, kokios antraštės? Jau iš antraščių matom, kokia reikšmė yra teikiama šitam Petro Juaniui. Naftos Juaniui, jeigu lietuviškai pasakės. Ir dabar, kasgi čia atsitiko? Aš esu sakęs, kad bus kažkada artimiausiai ateityje pradėta prekyba nafta už juanius, o iki šiol nafta prekiaujama tik už dolerius buvo. Tai štai ir prasidėjo. Gruodžio mėnesį vyko pirmieji bandomieji pirkimai Kinijos naftos biržoj už juanius. Kodėl tai yra taip svarbu? Na, nori, nenori, tenka jums parodyti vėl keletą paveiksliukų. Pažiūrėkime juos. Štai yra jungtinių valstijų skola. Matot, valstybės skola. 20 trilijonų. Kad čia yra neįskaitant savivaldybių ir valstybių skolų, neįskaitant dar kitų skolų, tai yra tik valstybės skola. Ir tai jau 20 trilijonų. O pastarųjų keletos metų biudžeto deficitas jungtinių valstijų. Štai matau tos skaičius. Pastaraisiais metais tai yra netoli 700 milijardų, bet ne per seniausiai buvo ir virš trilijonų. Kad suprastume, ką reiškia šitas skaičius, pažiūrėkim, kiek jungtinės valstijos
17 metais viso uždirbo, kiek surinko. Štai kaip Lietuva surinko 6,7 milijardo, surinks kitais metais, tai žiūrėkit, kiek Jungtinės valstijos surinko, matot skaičių? 3 trilijonai ten su trupučiu, ar ne? Tai dabar paskaičiuokim, kokią dalį sudaro biudžeto deficito suma nuo surinktų pinigų jų pačių. Tai yra apie 20%. Iškiai apie 20% jie turi pridėti nuo surinkamų pinigų, kad galėtų išleisti, kiek jie išleido 17 metais. Dabar pažiūrėjom dar vieną paveiksliuką. Užsienio prekybos balansas. Štai matot grafiką. Matot, kaip jis žemai nukritęs. Taigi visą šitą kažkaip reikia kompensuoti kažkuo. Ir tai yra kompensuojama dolerio dominavimu pasaulyje, dolerio spausdinimu, skolų auginimu. Šiaip jie dar vienas paveiksliukas, kad suprastume. Štai Jungtinių valstijų skola vienam gyventojui, valstybės skola tik tai, 62 tūkstančiai. Palyginkim su Lietuvos skola vienam gyventojui. Lietuvos valstybinės skolos suma vienam gyventojui. Matot, 10 kartų mažiau. Tai dabar primeskim, kaip galėtų Lietuva gyventi, jeigu mes visi būtume skolingi 10 kartų daugiau negu dabar. Tai tie pinigai būtų kažkurgi pasklinę po ekonomiką ir taip toliau, infrastruktūrą, kelius. Štai jūs, tiesiog štai yra skaičiai. Dabar jums gali kilti klausimas, kodėl tada dažnai yra sakoma, kad Jungtinių valstijų šiandieną ekonomika klesti tiesiog. Atsakymas labai paprastas. Jungtinėse valstijose daugiau negu pusė žmonių, berods 52%, jeigu neklystų tiksliai, turi įvairiausių įmonių akcijų. Ir jie iš ryto, kai atsikelia, pirmiausia žiūri, koks yra akcijų kursas jau. Ir jeigu akcijos brangsta, viskas tvarkoja. Ekonomika stabili. O jeigu dar gražiai tos akcijos kyla į viršų, tai jinai klesti tiesiog. Tuo pagrindė ir užsiima šiandieną Jungtinės valstijos. Tam ir visi tie mechanizmai yra naudojami dolerio spausdinimu, kad palaikyti šitą akcijų kurso dinamiką. Ir iš tikrųjų pastaraisiais metais akcijų kursai yra pakilę į padebesius. Jie muša visus rekordus buvusius istorijoje. Bet visa tai yra pasiekta spausdinant pinigus. Ir auginant skolas, auginant biudžeto deficitą, auginant užsienio prekybos deficitą. Ir visa tai galima daryti, jeigu doleris dominuoja pasaulyje. Ir štai dabar kažkokia tai Kinija atidaro biržą naftos ir nafta bus perkama už juanius. O Kinija yra vienas iš pagrindinių naftos importuotojų. Nes tokią biržą bandė atidaryti Irakas, Libija, Iranas, Rusija, niekam nepavyko. Vieniem visai liūdnai baigėsi, kitiem ne taip liūdnai. Bet nepavyko. Na, o Kinija tai yra šalis, kurios ekonomika yra šiandieną lygi Jungtinių valstijų ekonomikai pagal perkamąją galią. Tai yra šalis su nemenku kariniu potencialu, su milžinišku gyventojų skaičiumi, su dinamika vystimosi pozityve. Jo šone stovi Rusija, kuri turi ginkluotė, kuri irgi daug maž prilyksta Jungtinių valstijų ginkluotė. Ir štai šiandieną šitas duetas meta iššūkį. Tai jūs galite įsivaizduoti reikšmę šito? Na, iš to, kas Lietuvai rašoma, aš matau, kad neįsivaizduojama yra ta reikšmė. Na, bet mano logika ir visi tie skaičiai, kurie aš jums parodžiau, man leidžia teikt, kad šitas naftos biržos atidarimas už juanius yra itin svarbus dalykas, kuris padarys didžiulę įtaką
artimiausių laikų pasauliui visam. Gali kilti klausimas, o kodėl kiniečiams turėtų pavykti? Atsakymas čia būtų toks. Šitoj naftos biržoj Kinijoje naftą pardavinės Rusija, Iranas, Venezuela ir tikėtina Saudo Arabija. O tai yra vienas iš pagrindinių naftos eksportuotojų. Tai jeigu šitos keturios šalys jau tenai sudalyvaus, tai tas procesas eis. Ir dėl to, grįžtant prie Jungtinių valstybių to nacionalinio saugumo strategijos dokumento, jie visiškai teisūs, sakydami, kad Kinija šiandieną yra jiems didžiulė grėsmė. Ir mes štai gyvenam laikmečiu, kada tie procesai įgaus vis ryškesnius bruožus ir didesnį pagreitį tą kovą. Ir duok Dieve, kad jinai neišvirstų į tokį tiesioginį susidūrimą tarp šitų stambiausių žaidėjų, nes tada vieni dievai tai žino, kas čia liks iš mūsų pasaulio. O kad, kaip čia pasakyti, na, norėtųsi jūs nudžiuginti, bet gruodžio pabaiga tai Kalėdos, Kalėdos tai Vatikanas, popiežius, bet ir čia nėra ramybės. Ir čia nėra ramybės. Gruodžio mėnesį pasirodė netikėtai knyga, kuri vadinasi Popiežius diktatorius. Knyga pasirodė anglų ir italų kalbomis iš karto. Tapo, aišku, bestseleriu. Autorius nežinomas. Pats knygos turinys, jau vien pavadinimas sako, nėra palankus dabartiniam popiežiui. Suprasti, kas čia darosi, yra sudėtinga. Bet aš drįščiau pasakyti tokią prielaidą, kad tai yra matyt aidai Benedikto XVI tokio netikėto atsistatydinimo iš pareigų. Pamenat, popiežius pasitraukė, tai yra praktiškai pirmą kartą istorijoje. Jeigu neprisiminsim ten kažkada amžių glūdumoj buvusių kažkokio tai vienu atveju. Nes popiežius neša kryžių ir jo ta tarnystė turi tęstis tol, kol jis yra gyvas. Ir Benedikto XVI pasitraukimas iš pareigų, na jis, aš sakau, nesijimu čia net jums aiškint ir fantazuot, ką tai reiškia. Aš tik žinau vieną, kad tai kažką reiškia. Tai rodo kažkokias tai vidinės kovas ir šitoj sferoje žmonių gyvenimo. Nes šiaip sau tokie reiškiniai, nu, iš principo negali atsitikti, vat šiaip sau, nei iš jo, nei iš to. Ir matyt, tos knygos pasirodymas, nukreiptos prieš dabartinį popiežių Pranciškų, matyt, rodo, kad kova nebaigta ir čia. Ir matyt, galima spėti, kad tai yra vis tik kažkokių naujų vėjų susidūrimą su konservatyviomis kažkokiamis idėjomis. Taip galima spėti tik tai. Nes tik aidai tokie pasiekia, kad bažnyčioje šiandieną irgi kovojama yra, kaip ir šiaip jau vakarų civilizacijoje yra kova tarp visokių naujienų, tarp va to transgenderisto štangisto, kuris šiandien tapo moterim, rytoj jis dar ko nors taps. Man įdomu, kaip rytoj elgsis boksininkės, jeigu koks nors vyrukas nutars, kad jis šiandien yra moteriškė, reis boksuoti su moterimis. Mes vat, gyvenam tokiu laikotarpiu, kai visokios tokios keistos idėjos įgauna gana nemažą palaikymą, va tos mažumos, agresyvios mažumos, kaip mūsų vyčio atveju, jos kelia balsą prieš
Nu, absoliučia dauguma visuomenės ir visuomenė pasimetus nežino, ką daryti. Seimas balsuoja, vis tiek niekas to Seimo neklauso. Tai o tie įdai matyti yra ir šitos knygos kontekste. Irgi čia va, jaučiasi tie patys procesai. Na, o mes kaip bebūtų, 18 metus gyvensim su Lietuvos valstybingumo atkūrimo šimtmečiu. Ir verta visada prisiminti, nuo ko mes pradėjom. Nes šiandieną mes esam daug ko nepatenkinti, kas dabar yra Lietuvoje, kaip vystosi įvykiai. Bet pasižiūrėkim, nuo ko mes pradėjom. Mes jums parodysim vieną nedidelį filmuką, kuris buvo padarytas vienai televizijos laidai dar prieš 20 keletą metų, bet jis gerai iliustruoja, kaip atrodė Lietuva pagrindiniais parametrais prieš tą valstybingumo atgavimą. O ką rašo enciklopedija apie lietuvių gyventojų skaičių 19 amžiaus pabaigoje Vilniuje ir didžiausiose Lietuvos miestuose? Štai Šiauliuose pagal 1897 metų surašymo duomenis lietuvių buvo 27,8%. Panevėžyje 12,1%. Kaune lietuvių gyveno 6,6%. O Vilniuje 19 amžiaus pabaigoje lietuvių buvo tik 2,1%. Absoliuti dauguma lietuvių gyveno kaime ir dirbo stambių žemvaldžių žemės. Dvaruose lietuvių kalba buvo retas reiškinys, o ir patys dvarai dažniausiai priklauso ne lietuviams arba nutautėjusiems lietuviams. 19 šimtmečio viduryje Lietuvos miestuose lietuvių kalba beveik neskambėjo. Tarp miesto gyventojų lietuviai sudarė mažumą. Jie daugiausiai gyveno kaime, bet ir čia turėjo mažą ekonominę bei politinę įtaką. Turbūt nebus perdėta, jei pasakytume, jog 19 amžiaus viduryje lietuviai Lietuvoje buvo tik priedas prie norago. Tai ar sutinka istorikas su tokio apibūdinimu situacijos 19-šimtmečio viduryje? Neįmanoma nesutikti, kadangi patys faktai, tai kalba ir faktai patikrinti istoriją. Tik tai klausimas, kaip šitokia situacija susidarė. Taigi štai, šalia tų dalykų, kurie tam filmukė pasakyti, dar galima pridėti, kad tada apie Klaipėdą mes net nesvajojom. Šiandieną mes turim Klaipėdą, Vilnių, Kauną savo administracijai. Mes turim visai kitą gyventojų sudėtį miestuose. Ir šiaip jau, nežiūrint visų problemų ir bėdų, lietuvis negyvena jau taip blogai, kaip kartais mums patiems atrodo. Nes žiūrint, su kuo save lyginsiu, aš čia dabar nesiplėsiu, bet net ir dažnai tas palyginimas su estais, ten visada parodo ten estų algas ir pensijas, kad jos didesnės, bet neparodo vartojimų lygį. O jeigu jūs parodytumėt vartojimų lygį, pamatytumėt, kad lietuviai suvartoja daugiau. Nors uždirbo mažiau, suvartoja daugiau. Gali kilti klausimas, iš kur jie gauna. Bet čia jau kitas visai būtų pokalbis, iš kur tie lietuviai gauna, kad galėtų nupirkti daugiau prekių ir paslaugų negu estai, nors uždirba mažiau. Kitaip sakant, nereikia jau taip save, kaip čia pasakyti, na, gailėti savęs, va taip pasakykime. Ta 100 metų mums nebuvo jau toks blogas, nežiūrint visų perturbacijų, jeigu jim taip stambiai. Taip, nuo ko mes pradėjom ir ko mes baigėm, tai yra vis tik tai neblogas rezultatas. Ir jau nuo mūsų priklausys, kaip mes gyvensim tą likusį 100 metų. Ir pirmiausia, tai priklausys nuo mūsų susiklausimo. Priklausys nuo to, ar mes sugebėsim diskutuoti, ieškoti geresnių sprendimų savo valstybės ateičiai, nekypdami vienas kitam dėl nieko į gerkles. Ir baigdama šitą laidą ir
linkėdamas visiems pirmiausia taikingų 18 metų, siūlau pasiklausyti pabaigoje dainą apie mūsų vėliavą ir visada turėtų omeny, kad ta vėliava ir tos spalvos mūsų turėtų jungti net ir ginčiuose. Gerų jums 18 metų.